šiuo metu visuomenėje, kai yra koronavirusas ir skaičiai vis didėja, matom, kad situacija yra prasta, tai tam, kad apsaugotume save, kolegas, grįžtant į darbus, į visuomenę, bendraujant su žmonėmis, tiesiog reikėtų pasidaryti iš tikrųjų antigeno testą, nes tai yra labai paprasta ir greita dėl savęs, dėl savo šeimos ir visuomenės. Antigeno testas tuo metu yra visiškai labai paprastas, yra tik vienas tamponėlis, jis yra nosies landoje, visiškai čia prie pat, ir yra iki 2,5 cm. Atsakymo laukiame 15-30 minučių. Atvažiavote, atlikote, išvažiuojate, nespėjote grįžti, atsakymas jums jau yra esame žinute. Susidūrėm su žmonėmis, kai atvažiavo ir padarė, atliko testą slaugytoje ir sako, žmogus, čia viskas? Čia jau atlikom testą, taip sakom, sulauksit atsakymą už 15-20 minučių. Ir jeigu norite namuose pasižiūrėti, tai galite paprastą ausų krapštuką paimti ir pažiūrėti elementariai, kiek yra 2,5 cm ant tamponėlio. Tai tikrai suprasite, kad tai yra labai lengvas, paprastas testas, visiškai neskausmingas ir net kutenantis.